Nu tai visgi blemba pergalvojau, kad reikia galbūt perrinkti visišką viską. Nes čia man gavos tokių nesąmonių, kad sugalvojau aš tų plūdelių nusmėlioti. Nu, biški gaila, kad per anksti pasikeičiau smėliuką aš ten. Būčiau su labai smulkiu smėliuku nusmėleis labai gražia. O šiuo atveju gavos, vat matosi tokias šitą daubelės ir prakiuro viskas. Pasileido čia benzinas mario tokie užsisenijus, tokį apsmolo. Nu niek, sakau, gal pizdumai. Perrinksim ir viskas. Čia nieko nekainuos man tai padaryti. Čia realiai nieko nėra. Čia yra pagal modifikacijas, aš dabar žiūriu irgi, ne dabar žiūrėjau AliExpress'e. Tai būn, kad su pumpelė yra. Tai čia greičiausia kažkokį tai angą ar membraną su vožtuvėliu, ta prasme paspaudi, pukšt. Bet jau tada nėra, patsosi šitas, patsosi dalies, tus karburatorius. Ir ten man rodos, jeigu neklystų, ta anga mažesnė, grina prie įsiurbiam kolektoriaus tvirtinama, o čia tai jaučiu tiek pat. Dabar tiksliai neprisimėm, bijau sumeluoju, tai vienu žodžiu. Žiūrėsim. Čia realiai nieko daugiau nereikia. Jėmi dėdė viskas. Įdomi čia tą angą atviru tokį. Kam? O čia taip lengvai įsileidam, ar čia reikia priešingą dėti. Gal reikia pabandyti priešingą įdėti. Jeigu netiks, tai bandysim seną įstatyti viskas. Gal čia reikia pakalti. Pažiūrėkim tam senai. Kartų diametrą primeskim. Senasis didesnį diametrą, arba ant čia tiesiog, kad į kolts į vidų įplakt, tai dėl turi toks. Pabandykim. Įplakti. Dabar kaip man viską čia blemba prisilaikyti. Pabandykime nusivalom. Keitesnis paviršius būtų kitaip. Patikrinam. Veizėk, čia kaip čia bovis. Ką jau nakrantai nerakinėsiu. Matyt, taip ir reikia daryti iš tikrųjų. Tada dėsiam žikleriuką įveitų. Nežinau, tarpins greičiausiai nėra atskira. Dėsim tau pat, aš jau čia biškį pasitikrinau už kadrą. Reiškiasi atsidarinėja, užsidarinėja normalią, nieko nereikia reguliuoti, bent kol kas tai panašu, kad nieko nereikės. Tai čia buvo patikrinis ašelis plūdelę, tai yra originali trumpesnį už kinietišką. Tai kinietiškai ilgą, per ilgą netilps čia mano visą korpusą, tai to aš įkišiu original, nes ta senoji, ta naujoji nederės, netilps į kėbulų. Čia reikia pabandyti kontrą galą. Čia viskas jį nuvalyta su nefrasu, nupūsta. Tai va šitas čia telp viskas tepane. Gražia. O va šitas tą šelį. Būt per ilgą rimtos į dangtelį. Tai plius minus grubiai primetus. Kū tada dedam apatį. Čia jau reikia paimti šitas, va šitą šelį ant taip sprūdinį, fainę, gražią. Vaizėk dar tokį guminį tarpinėlį, tam biškį ožiaujas. Ožiaujas ir štai, va. Labai gražu ir smagu. Tada dedam šitą ston į dubį, reiškia,
ką pavadinčia, į gilesnę pusę, į tau pusę, kur plūdė nusileidinės tas galėlis visas. Tada taip šitą. Tada šitą aliuminį šaibą, aš kaip suprantu, nes varinis matyt prabanga jau palikus šią dainą. Tada tau varžtelį. Įsurenk apačnės, jau ten apačiu nebė ko berinkti, viskas yra surinkta. Viskas yra taip, kaip priklauso. Iš rankelį. Tik on toliau. Pasiemam slankmatį. Aišku, nelygų, kiek ten gali būti adat ilgiaus pati viską. Bet aš čia kiek matavaus, va. Kiek įsukta. Tai yra 12 mm. Tuoj pabandysiu fokusinti 12 ir čia tikriausiai nuliuks jo. Labai puiku. 12 mm yra mums viskas aišku. Dabar suktuvėlis. Išsuksiam, įsuksiam naują. Žiūrėk, aš norėjau šviesą įsijungti, užmiršau. Žiūrėk, man atsuktaus per siauras. Vo, iškart kits reikalas. Kodėl matau jos, kad galėčiau supranti labai fainę atgaudyti. Jeigu varžtelis toks pat identiškas, didelę galvos nereiks sukti, bus labai fainė. Spiruklėlį dėsim tau pat. Ai, va, kur tos gumelis naudojas. Nu, va, rupūžiokas koks. Gail dabar galvoj netur nieks mailaus, aštraus, plono. Vienintelis tai man tas šešiakampis. Va. Šaibelė. Čia M4 kokį būtų. Opa, kažkas spreigi į akį. Gumelė tai jau suvargus. Dabar tikriausia orą pasijungs turiu. Kur mano nefrasas? Nu, palauksim, kol kompresorius baigs darbą. Gražiai, švariai išsipūti. Baisiai nekaišu vis tiek, taigi ten giliausio veito, tai ten paprasčiausia benzins nelakst per vis to paviršių čia. Tai nėra tiksla kažką. Palauk, man reikia pirmiau dėti gumytę. Taip va. Tada dedam šaibutę. Netros čia pinsetą blemba. Viskas man trubuoji. Pareik tepšti geriau, va. Širkščiai dalimi į viršų, į varžtą su spyruokliu. Va, veizėkiai. Akumuliatorius baigis karo telefoną. O ko dabar darysim? Niek, tęsim toliau. Tai va. Dabar greičiausia aš galvoju, tas man 12 mm begaliuos, dėl to, kad guma tai nauja. Nors ne, galiuos, viskas okei. Atšaukti mano pasisakymus garse. Tai 12 mm galiuota guma, tai niek nekeita. Tas spyruoklį daugiau įtempta gal bus viskas. O kas pasakys, kam tas spyruoklį reikalinga, ką? Aš tai žinau, ką man reikalinga, o jūs ką žiūrintis, jeigu žiūrit 11 mm, ne 11, 10 su kapeikom. Gerai, atsukam dar porą
Не, вейн, оборот. Pridedam prie čia ir čiukšt. Kontūriam 11 ir 6. Man tas lankmats toks ir, tonkus. Tai da purvins, kad nelabai suprastam. Dar pusę. Kiek turim? Jau 12 matau. Gal ne pilna 12. Pilna 12. Gal čia tik tas tep atrodo. Nors neatrodo. Tep irgi ne pilna 12. 11, 9, 4. Tas lankmats man čia toks biškelį. Hrenovas Lietuvoje pirktas iš senukų, jeigu neklystu. Ar iš sklendelį. To varždą pareguliausiam, pasižiūrėsiam darbo metu, kai jau užmėsiu ant varikliaus. Čia kaip nors kėdai gal. Taip va, nusisukom sklendelį, dedam čia ant stalelį, pasidėjom, tada viską užsitraukam. Čia viskas čiki-piki, puikia, gal tik tomsiai. Numaunam veilo kioką, vis tik čia šaibos speciali dar plona. Bet čia spiruoklė, man atrodo, rimtesnė. Čia tokia blemba ištežas. Man rodos, keisiam juk spiruoklį. Kad būtų trūkus, sakyčiau. O dabar šitą, opa. Yra antanai, yra. Dėsiam to pat spiruoklį. Tada veizu čia šaibą, aš manau to patį irgi, nes čia komplekte nėra iš vis tos šaibos tokios. Čia kažko dar papildom, bet ant čia net nepersimaun. Netelp, greičiausiai ne iš tos parapijos. Tada dedam veilo kielį naują, opa. Ir viskas gražiai čia susirenka. Viskas, daugiau čia nieka nie. Čia irgi aliuminis tas, sklendis dalis. Tada kau. Toks atrodo visai šūd priberts tarsi. Tai dedam šitą. Nepavyzdėjau, kur tas spiruoklį, tai aš jaučiu čia. Turėtų būti čia va. Šio pusėje. Jeigu jo neklystu, tikrai neklystu. Tada tepva, persukam. Eiktų. Va. Opa. Spiruoklelį veito. Čia dabiški pataisom. Veilukėlis įstors, kaip nežinau, peninis paršelis. O rupūžių vėl pabėg. Ne, atšaukta, nieks nepabėga. Čia viskas į gerą. Tik svarbiausia nesulaužyti niek. Kodėl man tiek nefokusau?
Taip, tada dedam sklendelbį išgražiai atvalijam, prabraukam su pirštas ir ronk nuvalijam dar, pasišiurpinam. Bauta šitą pusę, nes matom įspaudus, tada metam kažkaip tai aveinę pakitep, čia panašu reik apsukti 180 laipsnių, va taip šitą, nes čia kažkokį žymų matau. Reik taip šitas daug kraštą įmesti. Opa. Yra. Paėmam varščiukus. Nu, aš čia jau nevalys, nelabai matau irgi prasmės. Čia tokie vėl. Galėčiau valyti, bet nelabai tam laiktų. Nors končiai valys iš tikrųjų ten. Benzinų liekans. Visokiais. Kų tada plešam šalia ant to paskutinį. Katinį, tu išprotėjai, ką? Man katinis palėp ant viršaus, ten suskienas. A tu žinako, aš jau čia nelupsiu, nafik, neapsikrausiu dabar. Tai ko? Sekanti dalis bus, kaip uždėt karburatorių. Gal bus kokį sekantį dėjin. Viskas. Nu ką, karburatorius paruošts. Ir paruošts įdėjimui. O va tas detalės likusios reik pasidėti. Avdrau kam nors kur nors prireiks. Nu tą tarpinėlį jau čia iš šiukšlės. Kur tas įėjimas mano. Radau, nenorėdamas visai kitą pusę. Tai va, dedam į jaučių reikia mesti iš visai maišelį ir viskas tada. Va. Sumesėm į maišelį mes paprasčiausia. Jau da ateina, vdrugo kur nors, sakau, panaudosies. Jau čia į metalą iš tikrųjų gaila. Ten kur metalas, metal rūšinaus, šiukšlis rūšinaus, nepaleiktų niekur nieko neveito. Tai va, gražu, smagu. Gal įdėti irgi čia šitas. Atėjus dainą X uždėsim. Tai va, iki pratęsimo.